Labas vakaras, drąsiai eiti savo svajonės link ir nepasiduoti. Taip sako dažnas, daug pasiekęs ir nuveikęs žmogus. Ir tokių neretai visi klausia, kasgi iš tiesų lemia sėkmę. Šį vakarą apie tai ir pakalbėsime, laukia gili ir prasminga valanda. Aš esu baba, nes mano gyvenime buvo baba iš Dobarškių ir baba iš Kubylių. Baba nori duonos su sviestu, užtepa abi šalia atsisėdo ant to įkaitusio, akmens lenkščio abidvi turėta ir valgyti, kol tas išprotėjęs gaidys neatlenkia ir man reikia slėptis. Ir aš valgo, tai yra pats nuostabiausias mano vaikystės prisiminimas. Jeigu aš galiu eiti iki parduotuvės, kuri yra už kilometro pėsčiomis, aš visą laiką stengsiu to daryti mašiną palikdamas, ar ne? Mes netgi šeimoje stengiamės su dviračiais važiuoti, su paspirtuku vasarą važiuoti iki parduotuvės, nes, jeigu ten reikia 5 produktų. Kai yra prastai, pirmiausia atsiranda dvi galimybės. Arba gali pasiduoti, kas manau yra prasta mintis, arba gali žvalgytis galimybių. Tai geriausia idėja. Naujus metus aktorė Violeta Mičiulienė pasitiko su šypsena. Nors, kaip pati sako, ne visada norisi šypsotis. Sunkmetis skatina virštis diržus, bet verkšlenti tikrai nereikia, teigia gyvenime ne vieną krizę išgyvenusi ir prisitaikyti išmokusi humoristę. Aš tai turbūt galvoju, kad aš gyvenu lygiai taip pat, kaip ir visi žmonės ir truputį kitaip, todėl kad aš suvokiu, kad aš padėties nepakeisiu ir visada, bet kokioje situacijoje, aš atsikapstau tokį paprastą dalyką. Ar man buvo sunkiau? Taip, man buvo daug sunkiau ir jeigu aš tą išgyvenu, tai ką dabar gyvenu, tai yra vienas juokas. Aš šiaip esu labai dėkinga likimui už tai, kad jis man padovanoja didžiulis išbandymus, didžiulės pamokas, kurias aš išgyvenau, išlikau, išmokau ir užsigrūdinau. Aktorė neslepia, jos gyvenime būta tokių etapų, kuriuos grįžti nei už ką nenorėtų. Atvirai sako, reikėjo gerokai pasukti galvą, ko griebtis, kad kaip nors išgyventų. Tai būtent tada, kai buvo sunku visiems. Tai yra pirmieji nepriklausomybės metai, nepritekliai, kai tu negalėjai, neturėjai, reikėjo išgyventi. Ir aš kaip pagalvoju apie tai, kaip aš gyvenau, aš buvau išsiskyrusi moteriškė su 2 vaikais, kuriuos reikėjo gydyti, jie visada sirgdavo. Aš kiek atsimenu, vaikas sukosti, aš pradedu darbėti, kas sukosėjo, kuris sukosėjo, tuoj aš toj pat uždarysiu tą giesmę. Nes būdavo baimė, todėl, kad vėl ligoninė, vėl reikia gydyti, vaistam nėra pinigų. O tuo metu buvo iš tikrųjų visiems labai sunku išgyventi. Ir aš atsimenu dabar, kaip aš galvoju, niekada aš nesigėdiju tų laikų, kai man iš tikrųjų buvo labai sudėtinga, kai aš, kaip dalis žmonių, prašiau užrašyti man parduotuvėje į skolą maisto produktus. Ir kai tai buvo, aktoriniai padėdavo prisitaikyti, paprašyti, nes, bet tai nebuvo gėda, todėl kad aš prašiau, aš eidavau padėti žmonėm kasti bulves, už tai užsidirbdavau bulvių, aš eidavau į balius, vestuves, šeimininkės padėjo, dėl ko išmokau gaminti visokių paslapčių, ko aš džiaugiuosi. Įsivaizduokit, 2 paras dirbė, iš tikrųjų 2 paras ir gauni 20 litų. Ir tai buvo toks didžiulis džiaugsmas, kad tu už tai gali kažką nupirkti ir aš nesigėdiju ir niekada aš to nepamiršiu. Aš niekada nepamiršiu tų žmonių, kai man buvo labai sunku ir man padėjo būtent tie svetimi žmonės. Violeta sako, niekada iš atminties neištrinsianti ir sausio įvykių, kai ir pati buvo pasiruošusi stoti prieš tankus. Jūs įsivaizduokit, mano sūnui 4 metai, beprotiškai šalta, aš besilaukianti 2 sūnaus, aš susiruošiu važiuoti Vilnių gelbėti Lietuvą. Prisidarau sumuštinių,
nes iš mūsų važiavo du autobusai, pasidarau arbatos saviečių atsimenu į termosą ir važiuoju besilaukdama su mažu vaiku ginti Lietuvos. Nes kaip be manęs, ir įsivaizduokit, koks kvailas sutapimas, vienas žmogus man pasako, kelintą valandą išvažiuoja, jie išvažiuoja vo 6 valandą, o man jisai sumaišė, kad 7 valandą. Ir aš ateinu be 15:07 ir sako, prieš 5 ar 6 minutės išvažiavo. Kaip aš verkiau, aš tada ką dariau? Aš ėjau prie kelio, o visur stovėjo kareiviai. Ir aš iš toli su tuo vaiku, bet, o ten visi kareiviai. Ir aš sakau, alio, aš labai atsiprašau, aš čia turiu arbatos, gal, nu, aš žinau, kad jūs esat kitos tautybės, bet jums šalta, nes buvo žiauriai šalta, kad aš juos, nu, ir jie angrėžė į mane šaltą ir sako, ei, greičiau. Nes sako, bus blogai. Ir tada aš nuėjau ant kalniuko, ten... Čia vaikai čia žinėjo, aš tuos visus sušalusius pagirdžiu arba tą pavadinau su muštiniais ir verkdama pareijau į namus su sušalusiu vaiku, nepavyko išgelbėti Lietuvos. Dabar aš galvoju, ką aš tada būčiau darius, kaip aš nežinau. Bet tas noras, nes aš tuo metu ir sąjūdžiai priklausiau mūsų Subačiaus miestelio tamburelio ir man buvo taip liūdna, kad man nepavyko prisidėti. Nes čia moteris su mažu vaiku, kur protas. Apie riziką tada negalvojau, su nieko nesitariau, neklausiau jokių patarimų. Bet aš jau tokia sako, jei ką sumastau, tiesiog einu ir darau. Aš niekaip nesuprantu, vat pažiūrėjus į savo praeitį, niekaip nesuprantu to paprasto dalyko, kad aš visą gyvenimą viską dariau pati viena. Pati už save atsakinga, pati atsakinga už visus kitus. Ir va, visai tik nesenai suvokiau tokį keistą dalyką, kad baigėsi tarnystė. Bet tas gražu žodis tarnystė, aš visada tarnaudavau žmonėms, gyvūnams, visiems kitiems. O aš galvoju, man turbūt tik tai vaikystė yra patarnavę. Nu, bet tarnaudavo tai man kaip panelį. Aš jaučiausi tokia mylima iš tikrųjų mamos, babytės, šeimos aš buvau, nu, tokia išlepinta. Bandau apsiprasti, būdama viena, neslepia daugelio mylima humoristė ir pastebi, kad vienatvėje gimsta daug gražių dalykų. Aš dabar šiuo metu statau mono spektaklį apie mano gyvenimą. Tai yra, nestatau, aš vaidinu. Režisuoja mano draugė Asta. Bet kaip tau gelą, kaip tu ir aš neužilgo, gal pavasariop, išeisiu į Lietuvą papasakoti apie savo gyvenimą, apie savo vaikystę, apie savo paauglystę, kaip aš nugalėjau tuos dalykus, prieš kuriuos aš visada galėjau pralošti. Keliaudama po Lietuvą bei užsienio šalis, aktorė žmonėms pasakoja, kaip išgyventi, prisitaikyti, nesugrūti. Sako, tokios yra mano temos, kurias išmanau neprastai. Aš važinėjau pasakoju per savo patirtį. Iš savo amžinatilsi tėčio mokėjimo sugebėjimo prisitaikyti su savo negalė šiame pasaulyje, išlaikant orumą. Ir šitie visi dalykai, kad žmonėm duoti suprasti, kad negalima niekada pasiduoti. Net kai nėra vilties, viltis visada yra. Violeta prisimena, 12 metų praleistų su regėjimo praradusių tėčių jie gyvenime buvo vieni svarbiausių, iš esmės pakeitusių suvokimą apie gyvenimo dėsnius ir save. Man buvo sunku, todėl, kad tai... Įvyko manyje metamorfozė. Todėl, kad aš gyvenu visai kitaip, aš skraidžiau ir šalia buvimo žmogaus, kuris yra aklas ir kuris nieko nemato ir be manęs negali ir tai aišku stabdo mano veiklą, ateina toks suvokimas, kad kodėl man, kokia tai yra nelaimė, tai aš nebegaliu taip va daryti, todėl, kad aš turiu va taip daryti ir o po to suvokiau, kad va, tam žinai sakau tą frazę ir jinai yra vis dėlto tikroji tiesa, kad tėtis mano apako vien tam, kad aš pamatyčiau,
kad aš pamatyčiau tikrąsias vertybės, tikrą gyvenimą. Į tuo laikotarpiu atėjo daug žmonių, kurie man padėjo kartu su manim paskutinius gyvenimo metus tėčiui praleisti oriai, kaip jis sakydavo, ryte atsikelia ir sako, kad tu žinotum, kaip sunku gyventi kaliekai. Kaip sunku gyventi, kai tu nieko negali. Tėtis kokius 2-3 metus tikėjo, kad va, operacija, kažkokie dalykai ir taip toliau. Ir ten vieną kartą atsimenu gydytojo paklausė, sako, klausykit, gal yra kokios, nu, bet taip vilties, nes aš kažkur girdėjau, kad kiaulės akis yra tokia pat, kaip ir žmogaus, gal galima persodinti. O gydytojas, tikras gydytojas, sako, gerai, aš jums persodinsiu tą kiaulę, sakė, bet jūs atveskit man tą kiaulę, kurios akis bus lygiai tokia pat kaip jūs. Ir tėtis sugrįžo vakare, sako, žinok, kažkoks keistas jausmas, kad turbūt nematysiu. Ir tada sako, tu turi du variantus. Arba nieko nematyti, arba matyti tai, ką aš matau. Ir 12 metų aktorės tėtis gyvenimą matė tik dukters akimis, o tas gyvenimas anaip tol nebuvo nei prieskas, nei nuobodus. Ir mus gelbėjo būdų jumoras visose situacijose. Aš atsimenu, kaip bebūtų, nes abūdų mėgo, aš ir dabar mėgstu, tėtis, aš tikiuosi, kad ten dangui irgi juoda jumoro. Pas draugus atvažiavome į pirtį ir kadangi labai šalta, aš tėtį vedu, stumu, jį greičiau einam, o jis, kadangi nemato, jisai atsargiai eina ir net nepastebėjau kažkoks stulpas ir tėtis bumti tą stulpą, sakau, tu žiūrėk, kur eini. Jis sako, tai kad aš žiūriu, niekad nematau. Išeina draugė, o mes būti sutupę juokiamės. Iš to kalambūro tokio netikėtai susidėliojus, mes abudu juokiamės. Ir jis sako, bet kaip žiūru. O sako ką, o gyvenimas yra nežiaurus? Visgi Violeta gyvenimo nepyksta net ir tada, kai jis būna nepakeičiamas. Į paskutinę kelionę tėtė aktoriai išlydėjo ne bet kaip su pakelia muzika, grojant pučiamiesiams, kuriuos jis tiesiog dievino. Kalbėdavomės ir sakė, žinok, aš noriu per laidotuves, kadangi jis pragrojo dūdų orkestrų. Sako, tu proto turi, COVID-as, iš kur aš tau dūdų orkestrą gausiu? Man reikia, sako, gerai, orkestro tu negausi, bet man reikia pučiamųjų, kad grotų, įsivaizduoju, pučiamųjų. Ko jisai nenori? Sako, tu supranti, kad reikalas, aš nenoriu, kad žmonės laidotuose būtų priversti jas atkentėti. Ir žinokit, aš neverkiau, kai tėtis mirė, aš nežinau, aš šiaip emocionali labai, bet aš neverkiau, nes aš nesupratau, kas atsitiko. Aš kai sužinojau, tai ir su sunu išėjau pasivaikščioti ir mes kalbėjom, ką darysim. Ir žinot, kas įdomiausia, tai buvo tas laikotarpis, kai galėjo sėdėti prie karsto tik 10 žmonių ir aišku, jokių pučiamųjų. Ir tada jūs supraskit to netikėtą dalyką, kaip prie karsto atsiranda draugas Justas su fleita pučiamųjų. Kai Justas baigė gruot su fleita, atsiranda Igoris su saksofonu, net nesakyti, du pučiamieji instrumentai. Ir kai už nugaros aš girdžiu, kaip Igoris groja saksofonu, tu paklausyk, kaip neša smėlį. Tai buvo tokia balta graži šventė. Vis dėlto brangų žmogaus netektis atnešė gilę širdgėlą, Violeta sako, ir jai prireikė nemažai laiko, kol užsivėrė netekties skausmo žaizdos. Liūdesys ateina vėliau, bet kad taip, aš net neįsivaizdavau, kad tuo tolin, tuo blogin. Aš kokią savaitę, ką meluoju savaitę, mėnesį ir du, kiekvieną rytą padėdavau 2 puodelius kavos. Po to man kažko reikėdavo, aš ateinu į kambarį ir taip, kietu, ką? Tėtė pats išėjo į lauką, kur išėjo. Pasak Violeto šią temą, dabar jį daug kalbasi su sunumis. Sako, yra sukūrusi su jais ypač tvirtą ryšį. Aš pati savo pavyzdžiu. Nes aš nežinau, aš turiu daug labai draugų, aš turiu pažįstamų, bet aš turiu 2 draugus, kurie iš tikrųjų yra tokie, kokiu aš visą gyvenimą svajoju ir neturėjau. Tai mano abudu sūnus, Jokūbas ir Matas.
Tai yra patys geriausi mano draugai, mano kritikai, kurie mane nervuoja, kurie niekada nemeluos, pasakys baisiau nei yra, jie mane sustabdo, jie pasako, aš iškart supikstu, po to taip atšlyju, pagalvoju ir sakau, nu gerai, teisus. Aš labai džiaugiuosi, kad mano abudu vaikai pasirinko nuostabias mergaitės, kurios yra man draugės ir kas beįvyktų tarp jų konfliktai, niekada aš nejau už savo vaikus. Mane tai išmokė mano buvusi Anyta, kuri, nors aš kai sužinojau, jinai nenorėjo, kad aš būčiau Marti, kur norėti. Vaikinukas 18 metų baigė tik tai mokyklą įstoja į aukštai ir staiga 25-26 metų mažo storai ir dar žiūri, kad laukėsi vaikų. Vaikui 18. Jis niekada man to neparodė. Aš kiekvieną savaitę po 2-3 kartus kalbuosiu su savo Anyta, tai yra mano draugė. Su pačiais artimiausiais puikiausiai sutarinti aktoriai juokiasi iš sūnų nekartą yra girdėjusi ir paraginimų, kuo greičiau susirasti antrąją pusę. 8 klasėje mano mažylis ir sako, tu nieko negalvoji, tu apie save nieko negalvoji, aš neužilgo pabaigsiu išeisiu, brolis jau išėjęs, tu ieško kokio nors kadro, kas tau naktį kostiumus parneši namus, a manęs nebebus, tu supranti, tu pradėk rūpintis. Sakau, kaip rūpintis, ką aš išėsiu, alio, kadrai, alio, kaip aš tą? Bet tarp juokų aktorė prisipažįsta savo asmeninį gyvenimą saugantį po 9 užraktais. Teigia, pažiūriu, kas vyksta kitų žmonių jausmuose ir pasakoti apie savus visiškai nesinori. Pažiūrėkit, ką rodo pasaulis. Tik tai išeina su balta suknele, mes mylim, mes ho, kokie laimingi, prabangos fotosesijos. Po mėnesio antraštė. Santykiuose darom pauzę. Ir taip gyvenime pauzę po pauzės ir niekad laimė mėgsta tylą. Man geriausia tai yra jaustis laimingai atradimo džiaugsmuose. Gamtoje pamatyti tai, aš esu stebėtoja. Aš va nesenai dabar nusipirkau, padovanojau sau, atsisinčiu prabangius žironus. Jūs neįsivaizduojat, visada mano bagažinėje yra sulankstama žvejo kėdė, pledas ir žiūronai. Pasaulį tyrinėti mėgstanti moteris teigia naujus metus įžengusi tarsi nujausdama pagaliau ateinančias džiugias permainas, tačiau supranta, net ir to nereikia sureikšminti. Kai iš tavęs daug ką atima, tai yra toks supratimas, kad lieka daug vietos kitiem dalykam. Niekada neverk pametęs ir nesidžiauk atradęs. Niekas šiam gyvenime tau nepriklauso, todėl tu neturi liūdėti, kad kažko netekai. Pats nuostabiausias dalykas gyvenime tai yra tai, kad tu turi žmonės, su kuriais yra gera, vertybė yra žmonės. Neišmeskit už borto savo draugų dėl kažkokio verslo, dėl kažkokio judėjimo, kurie yra nieknikiai. Kai tu vienišas sėdėsi prie savo lango ir žiūrėsi į praskrendančią varną ir tu neturėsi kam paskambinti, tada ateis liudysys, kad gyvenimas ištaškytas, nepasidalinant savęs, kad tu esi. Nes mūsų lieka tiek, kiek mes kitiems išdalinam. Kita mūsų tema apie kūniškus svarbumus. Mokslininkas Tomas Vaičiūnas nuo paauglystės kentė agresyvios, genetiškai paveldimos, nepagydomos ligos vargus. Skausmai buvo tokie, kad normaliai gyventi nebegalėjau šiandien, sako sveikatos mokslų universiteto lektorių studijų programos vadovas. Taigi, išmanydamas ligų genezę, jis nesiliovė ieškoti išeities ir pagalbą rado. Šiandien Tomas yra pirmasis Lietuvoje pradėjęs garsiai kalbėti apie gyvensenos mediciną. Ar girdėjote tokią? Mano kelionė gyvensenos mediciną iš esmės kažkuria prasme ir prasidėjo nuo asmeninės patirties. Tai prieš jų sėdi niekas kita kaip pacientas. Ir šiandien vis dar pacientas po daugiau nei
sakykime, 12 metų. Tai yra tas laikotarpis, kuomet man pavyksta valdyti ligą arba sutrikimą. Tai yra nuolatinis skausmas, tai yra nuolatinis 24 valandas trunkantis toks, žinot, jauti, kad turi žarnyną visą laiką, be perstojo. Tai yra va toks nemalonus jausmas, neeliminuojant ir tai, kad kiekvieną dieną lydimi yra stiprus lygių raumenų susitraukinėjimai, kurie lydimi yra milžiniško skausmo. Tai yra tokio skausmo, kur tu tiesiog kažkiek ir praradinėjai sąmonę, ar ne, buvo ne vienas atvejis, kai teko ankstyvoj paauglystėje ar ten vėlyvoj paauglystėje, ne kartą ir dėl to atsidurti stacionare, ar ne, bet gyvenimo kokybės absoliučiai nelieka. Tu negali normaliai judėti, tu negali normaliai turėti darbinių santykių, nes tu visuomet skausme yra. Gyvenimo kokybės nėra. Džiaugsmo gyvenimo nėra, nes tu visą laiką turi galvoti, ką tu dedi į burną. Gyventi tokiame pragare buvo per sunku, todėl aktyviai ieškau pagalbos būdų, apie lygą atvirai kalbėjau su kolegomis, sako Tomas. Lietuvos mokslo akademijoje pristačiau pranešimą, nulipau po pranešimo ir aplankė tas eilinis milžiniškas spazmas. Matyt, dėl jaudulio ar vis tiek atipinė aplinka. Reakcija buvo didelė žarnyno ir aš atsisėdau šalia tokio profesoriaus, imunologo, ir sako, Tomai, kas nutiko? Sako, visas baltas. Nu, sakau, profesoriu, va, problemos su žarnynu, tokia ir tokia įtariama liga. Jis sako, žinai, sako, aš nesu tos srities ekspertas, bet sako, daug skaitau mokslinės literatūros ir sako, randu pirmus straipsnius, čia sako, pasitaikė gal kokie jau 4 per paskutiniuosius keletą mėnesių, kur sako, rodoma, jog prie dirgliosios žarnos sindromo arba prie autoimuninio tipo žarnyno sutrikimo, sako, pieno gaminių sumažinimas arba atsisakymas, na, gali turėti labai didelės teigiamos įtakos. Kas nutiks? Pabandom. Ir visiškai užnulinau pieno gaminius. Absoliučiai visus. Pieno gaminius ir pirmas rezultatas buvo po 2-3 savaičių. Absoliutus. Tai yra ne tiek, kad subjektyviai jaučiamas, bet objektyviai matomas. Teigiamais rezultatais negaliu atsistebėti ir pats Tomas. Sveikata akivaizdžiai pagerėjo, todėl nusprendė labiau pasidomėti mitybos poveikiu. Gyvensenos medicinos specialistas drauge su kolegomis į Lietuvą pradėjo kviesti garsiausius pasaulio tos srities profesionalus. Lietuvos sveikatos mokslo universitete 2014 metais pirmą kartą apsilankė garsus pasaulio mokslininkas Caldwell Eselstein, kuris labai daug klinikinio darbo ir tyrimų daro su kardiovaskuliariniais pacientais, jų simptomatiką arba netgi gydymą organizuodamas ir nefarmakologiniam intervencijom keičiant kardinaliai pacientų gyvenseną. Tai reiškia, kad vienoje didžiausių kardiologinių klinikų, Clevelandų klinikoje, Jungtinėse Amerikos valstijose, jie turi atskirą korpusą, vadinamą Lifestyle Medicine Unit arba gyvensenos medicinos skyrius, kur kontroliuojamoje aplinkoje 3 savaitės pacientus po kardiovaskuliarinių sutrikimų arba po bypass operacijų moko, kaip teisingai valgyti, kaip teisingai judėti ir kaip teisingai mylėti save ir savo aplinką. Tarptautinė konferencija išgirsta informaciją, specialista dar labiau privertė mąstyti apie kasdienių įpročių įtaką sveikatai ir tada jau, kaip atsako, visa galva nėrė į gyvensenos mediciną. Pradėjo glaudžiau bendradarbiauti su garsiausiais Amerikos mokslininkais. Svečias iš JAV pasiūlė susitikti su jau nuvykus į valstijas, su kitais gerai žinomais mokslininkais šitoje srityje, pamatyti, kokius jie darbus atlieka, kad ten nėra kažkokios tai vudu magijos arba alternatyviosios medicinos, o ten iš tikrųjų yra vien mokslų grįstos intervencijos, saugios, kontroliuojamos sveikatos priežiūros specialistų ir kokį tai gali turėti efektą. Tai vat ir šalia to man būnant, nutiko taip, kad 15 metais teko perimti stafetę iš profesoriaus Aurelijaus Verygos ir inicijuoti po susitikimų didelių Harvardo universitete, Yale universitete, Loma Lindos universitete studijų programos atsiradimo mūsų sveikatos mokslo universitete Kaune.
Gyvensenos medicinos programą Tomas inicijavo beprotiškai daug prie jos dirbo, bet ir savęs nepamiršo. Prisimena, vis labiau keitė įpročius. Ar tai pasiteisino? Daugiau nei 100% tvirtina pašnekovas. Šiandien prieš jūs sėdintis pacientas, na, krono ligos simptomatika pajaučia arba jaučia, jog turi tą savo draugą gyventoją gal kartą per metus ir tai ne visa. Tai šiuo atveju reikėtų tikriausiai žiūrėti ne į tai, kas buvo eliminuota iš kasdienės mitybos įpročių, bet tai, kas buvo įtraukta. Ne? Tai pats principas, kuris mano atveju buvo man beprotiškai naudingas, o šiandien gausybė tyrimų tą ir patvirtina ir prie kitų lėtinių sutrikimų, tai yra pilnos struktūros augalinio pagrindo mityba. Manuoju atveju praktiškai 90% eliminuojant gyvulinės kilmės baltymus ir riebalus arba gyvulinės kilmės produktus. Įtraukta pilna grūdžiai produktai, vaisiai, daržovės, riešutai, sėklos. Čia labai svarbu pabrėžti įtraukti pilna grūdžiai. Ne tiesiog augaliniai produktai, bet pilna grūdžiai. Visgi sveikesnio gyvenimo šalininkas pabrėžia, ne vien mityba lemia mūsų sveikatą, yra ir daugiau gerą savijautą formuojančių veiksnių. Tai yra judėjimas. Mes nežinom apie sportą. Mes nešnekam apie rezultatą siekimą. Tai yra tiesiog judėjimas, ką mes labai dažnai pamirštam. Dėl natūralių priežasčių. Darbo aplinkybės. Sėdimas darbas, iš po darbo skubi į namus, judėjimo nėra, nes automobilis ir taip toliau. Ne? Judėjimas. Bent 30 minučių per dieną, bet kokio tipo pajudėjimas. Toliau, tam tikri psichoemociniai dalykai. Perkratimas, tam tikrų prioritetų sudėliojimas, ar ne, kaip mes atliepiam į tai, kas aplink mus vyksta. Amerikiečiai turi savo klinikinėse patirtyse naudoja žodį meilę, kuri iš esmės apibūdina viską. Meilę savo, meilę aplinkai, meilę tam, kas vyksta su tavim darbe. Norime gyventi vis patogiau, tačiau dėja ne viskas, kas šiandieną sukuriama, yra naudinga, atkreipia dėmesį gyvensenos specialistas. Iki absurdo kartais nueinam iki dalykų, kur stebint aplinką, tu matai, kad greit ir kojų nebenaudosim. Tuoj sukursim kokias nors bioninės kojas, nu, kad savom eiti nebereikėtų, ar ne, nu, vargas. Ne, tai vat mes link to einam su naujausiam, moderniausiam technologijom, bet ne technologijos problema yra, o mūsų pasirinkimas yra problema. Ar ne? Tai kur tik patogiau ten ir lendam, bet nepagalvojam, kokios to yra pasekmės. Sveika gyvenimo būdą pamėgęs Tomas visgi teigia, nesas kategoriškas ir kraštutinumų nemėgsta. Atvirai sako ir pats kartais suvalgantis netokių ir sveikų produktų ir dėl to savęs tikrai negraužia. Viskam yra protingumo kriterijus. Jeigu neįmanoma išvengti pas mamą namuose švenčių metu keliaujant, tai be abejo ir nevengi. Bet esmė yra tokia, kad turint ar ne, tam tikrus sutrikimus arba bandant atliepti į tai, kad na, sveikata būtų kuo ilgiau gera, būtum gyvybingesnis, energingesnis, na, dominuoja vis dėlto augalinio pagrindo pilnos struktūros mityba. Pasak sveikatos mokslų daktaro gyvensenos medicina išpopuliarėjo Amerikoje, taip pat Australijoje, kurios metodai taikomi didžiausiose klinikose. Visur jie panašus, visur nesudėtingi, tik bėda žmogui per sunku patikėti jų veiksmingumu. Nes tiesos pasirodo esą labai paprastos. Tai yra trys pagrindiniai rykliai, kas yra taikoma žmonėms, keičiant jų gyvenseną, siekiant rezultato. Tai yra pirmiausia, kardinaliai keičiami mitybos įpročiai. Antra, siekiama pritaikyti judėjimo, tai yra bandoma tiesiog išmokyti tai, ką žmonės dėja yra pamiršę, tiesiog judėti, pritaikyti savo aplinką bent kokiam paros racione pajudėjimui. Ir trečias komponentas didelis dėmesys meiliai arba tam psichoemociniam gerbui. Sveikatos mokslų daktaras tikina, tikrai galime valdyti ne tik antrojo tipo diabetą, širdies ir kraujagyslių bei virškinimo ligas, net ir onkologinius susirgimus. Tas klausimas labai yra įdomus ir plačiai tyrinėjamas, kad mitybos pagalba mes galime valdyti tam tikrų onkologinių ligų, na, sakykime, vystymasi.
Ne, tai nereiškia, kad mes gydom. Tikrai ne. Bet pristabdyti vystymosi etapus mes tikrai galim. Ne? Ypatingai daug tyrimų yra padaryta su prostatos onkologija, krūties onkologija, ar ne, storojo žarnyno onkologinėmis ligomis. Tikrai šiandien turimi moksliniai tyrimai rezultatai rodo, kad na, didelė milžiniška įtaka tų ligų progresavimui turi mūsų mitybos įpročiai. Be abejo, šalia to eina ir psichoemociniai dalykai. Pažvelgusi daugelio lietuvių kasdienę mitybą, Tomas sako, nori sistvertis už galvos. Jei nieko nekeisime, sveikatos prognozės bus liūdnos. Per daug vartojam gyvulinės kilmės baltymų, per mažai augalinės kilmės baltymų, per daug suvartojam sočiųjų riebalų, tai yra blogųjų riebalų, per mažai suvartojam polinesočiųjų, nesočiųjų riebalų, tai yra gerųjų riebalų, ar ne, per daug suvartojam saldintų maisto produktų. Per mažai suvartojam omega 3, per daug suvartojam omega 6 produktų, per mažai vartojam vaisių, daržovių, riešutų, sėklų, per daug suvartojam perdirbtos raudonos mėsos, per daug suvartojam raudonos mėsos ir per daug vartojam neproporcingai vaistinių preparatų. Tikriausiai pagrindinė žinutė yra ta, kad ne tai, ką eliminuojam, o ko neįtraukiam į savo mitybos įpročius ir tas turi daugiausiai įtakos. Absoliučiai. Įtraukime savo mitybos įpročius tai, ką gamta duoda daugiausiai ir matysim akivaizdų efektą ir pakankamai greitai. Daug baltos spalvos, erdvė ir nieko kliudančio susikaupti. Taip atrodo belgo Liuko Tomanso studija. Pasaulinio pripažinimo menininkas laikomas figuratyvinės tapybos guru. Jo darbai parduodami meno aukcionuose už milijonines sumas. Liuko Tomanso parodą sukelia oštelėjimą, o samprotavimai verčia suklusti. Tačiau gyvenimas nenuspėjamas. Į pirmąją mano parodą atėjo tik tai tėvai ir draugai prisimena tapytojas tikintis, jog svarbu nesustoti ir visada eiti savo vizijos link. Keliaujame į Antverpeną, kur gyvena Liukas tikintis, jog pasaulyje yra be galo daug netvarkos. O Ukrainai verta aukoti kuo daugiau. Tiek meno žinovų, kiek susirinko į belgų tapytojų ir šiuolaikinio meno kūrėjo Liuko Tomanso parodą Vilniaus vartų galerijoje yra tik maža dalis gerbėjų, nuolatos lydinčio autoriaus darbus daugiau kaip 40 metų. Mercy, arba šiuo atveju maldavimas, aprėpė Liuko ir jo bičiulio Zlatko Kopliaro požiūris į meno bei aktualių sąsajas. Pažįstami nuo 2004 Venecijos bienalės, abu menininkai nuolatos randa bendrų kūrybinių taškų atspindinčių karo ir taikos temas įvairiuose kūrybos žanruose. Liuko Tomanso darbai Vilniuje tai keli video projektai ir grupė piešinių panaudotų kuriant animaciją Beždžionės. Esu sukūręs apie 10-12 animacijos darbų ir ketinau šiuo kartu parodyti 4-5 darbus. Vilniaus parodoje vienas jų pasidavimas. Tai galutinis parodos taškas, atskleidžiantis, kaip pasiduodantys kariai galiausiai yra nušaunami. Tam tikra prasme tai būdinga nūdienos reiškiniams. Slavko pasirinktas pristatyti filmas irgi susijęs su istoriniu įvykiu. Kai Vilis Brantas pirmąsyk nuvyko į Lenkiją atsiprašyti už nacių aukas getuose, tai netiesmukai skatina dialogą, kuris vis dar kažkur slypi ir nėra tiesioginis. Karo ir jo potekščių ideologija Liuko Tomanso kūryboje nenauja. Pastarieji jo darbai radosi per pandemiją uždarumo lauke. Pats menininkas migruojantis tarp tapybos, skulptūros, mozaikos, performanso, videomeno yra tikras. Menas negali maloninti. Negalėjau eiti į studiją, mano asistentas buvo netestuotas. Laiką panaudojau. Užuot dirbdamas studijoje, namuose sukūriau daug darbų ant popieriaus. Tai paskatino grįžti prie animacijos. Tačiau eiti toliau ir kurti dar keletą animacijos darbų aiškaus plano neturėjau. Paversti tai didesnių projektų nebuvau sumanęs. Klausimai, kurios Tomansas kelia savo kūryboje, neretai primena pirmo ir antro pasaulinio karų pasekmes ir atkartoja netgi jo šeimos istoriją.
I think that the whole region of the Balkan was like really instrumental in the first and Pirmojo ir antrojo pasaulinio karo metais visas Balkanų regionas buvo įtakingas. Ir beje, manau, antrasis pasaulinis karas arba karas apskritai nėra pasibaigęs. Turiu galvoje Balkanų situaciją. Mano atveju bendrame kontekste yra svarbi asmeninė su karu susijusi istorija. Ji palietė mano tėvus. Jie išgyveno karą, būdami priešingose stovyklose. Tėvo giminė buvo iš Belgijos, Flandrijos, mama iš Olandijos. Abiejose karuose flamandai bendradarbiavo su vokiečiais tik skirtingose pozicijose. Mamos pusė dalyvavo pasipriešinimo judėjime Olandijoje, ir jų santoka nebuvo pati laimingiausia. Ta prasme, kad net pietų metu prie stalo dalis kaltinimų baigdavosi istorijos vingiais, susijusiai su karu. Tai skatino baimę. Platesnė prasme, per antrąjį pasaulinį karą Europa prarado dominavimą pasaulyje ir įžengė į pokolonijinę erą, kurioje šiandieną ir gyvename. Also enters the post-colonial era in which we live now. Dabar karas vyksta greta mūsų, jis nėra kažkur toli, teigeliukas vartų galerijai padovanojęs keli savo darbus, skirtus parduoti aukcione ir lėšas paukoti Ukrainai. Man negaila pinigų pagalba ir jų niekada nebus per daug, kad Ukraina nugalėtų, įstikinęs menininkas. Čia patys prisimena ir Belgijos istoriją, kuri sako, neleidžia tikrai mėgauti senosios Europos komfortu. It is not far from us. It's right in the middle of Europe. Karas vyksta netoli, jis pačiame Europos centre, kaip ir buvo per antrąjį pasaulinį karą. Tai didžiausias konfliktas, kurį esame patyrę savo teritorijoje, savo žemėje. Kaip galiu to nepaisyti? Tai labai svarbus įtraukiantis įvykis, įsijęsi su pasaulinė situacija. Pasekmės jaučiamos visur. Pamatysime, kokia bus konflikto pabaiga, kuri, manau, iki šiol nenuspręsta. Laikausi belgiškos nuostatos. Belgija, kaip valstybė, yra sukurta. Įtvirtinta į 1830 metais. Tai labai jauna šalis, jaunesnė net už jungtinės valstijas. Bet tai senas regionas, valdytas ne vienos svetimos jėgos. Todėl, ieškodami galimybių išgyventi, mes labai greitai išmokome būti pragmatiški. Kita vertus, žvelgiant iš kultūrinio taško, kad ir esame mažas regionas, esame labai turtingi ir labai įtakingi. Ir kalbant apie belgišką požiūrį, yra tik vienas žodis, tinkamas jį apibūdinti – tai realizmas. Mes niekada neturėjome laiko kaip prancūzai būti superracionalūs ar kaip vokiečiai romantiški. Kita vertus, esu šiuolaikinis menininkas, tad ta prasme negaliu nuo viso to nutolti. Kalba ne apie moralinę poziciją ar kažką panašaus, ne tame esmė. Tai labiau rūpestis, ar kūrybinis darbas gali tapti vizualinė jėga ar ne. Kad menas yra jėga, Liukas Toimansas įsitikino dar paauglystėje. Vėliau studijavęs tapybą Briuselyje, po to karališkoje Antverpeno menų akademijoje. Tuomet jis ir buvo įvardytas tonalumo tapybos genijumi. Pats menininkas taip paaiškina regiono, kuriame augo ir gyvena įtaka. But the very first oil painting I made even before, I mean. Mano pats pirmas aliejumi tapytas darbas, sukurtas dar iki visų akademinių mokslų, jis dar vis yra. Tada tapiau žmogų, pamatytą pro traukinio langą. Tas darbas eksponuojamas Japonijoje, Osakos muziejuje. Kalbant apie tapybos tonus, jie susiję su šviesos įtaka ir verte. Jei pažvelgtumėte į darbus kurtus šiuose regionuose, jie labiau išraiškingi pustoniais nei spalvomis. Tonų kategorija susijusi su smegenų gebėjimu jų neprisiminti. Kūrinyje jie sukūrė kitokią erdvę, priešinga tiesmukai grinoms, šviesioms, spalvoms, išspaustoms tiesiai iš dažų tubelės, kurios labiau tinka skulptūriškam darbui. Priežastis, kodėl šis regionas lemia tokius vaizdiškai stiprius darbus, pagrįsta tuo, kad čia labai stipri tonų pojūčio idėja. Turiu galvoje kūrinio perspektyvą, tampančią pagrindu sukurti dvimatės dimensijos iliuziją. Tonas lemia darbo gylį. Esu skaičiusi, kad kiekvienam savo darbui skiriate vos vieną dieną, tapote tol, kol pabaigėte. Pasiruošti, apmastyti užtrunka ilgiau. Nusiteikti tai dienai, kuri dažniausiai yra kartą per savaitę, tarkime ketvirtadieniais, kai savaitė persirita per pusę, reikia laiko. Tada pradedu anksti rytą ir dirbu, kol pabaigiu. Gali užtrukti 8, gali 15 valandų. Tokia būna viena sesija. It can take 8 hours, it can take 15 hours. It's just in one sort of session.
prie darbo grįžęs kitą dieną, kūrinį taisau, bet iš esmės viskas jau būna baigta, sako Lukas Toimansas, savo erdvėje studijoje turintis vos kelis, ką tik pabaigtus darbus. Dirbu čia jau daug metų, kaimynai žino, jeigu atvyko filmavimo grupė, jį pas mane šypteli dailininkas, įsikūręs istoriniame Antverpeno rajone, kur daugiau senesnės kartos gyventojų, bet nestinga ir imigrantų. Kaip pajuntate, kad darbas baigtas? To išmokau per bandymus ir klaidas. Kai seniau gyvenau mažoje savo studijoje, kur gyvenimas svirė mažesnėme plote nei ketvirtį šios studijos, daugybę darbų tiesiog sugadinau nuolatos būdamas kūrinių kaimynystėje. Nuo tada esu nusprendęs niekada neturėti studijos greta namų. Man reikia, kad būtų kur nueiti, iš kažkur išeiti, tam tikrą prasme pakeisti aplinką ir situaciją, kad ko nors nesuknyščiau. Žinoma, metams bėgant pajunti savo ribas, turiu mintyje kūrinio ribas. Ir reikia būti labai atsargiam, kad dirbdamas neperlenktum. Sakoma, jog ne viena, net kelios tapytojų kartos jūs dievina, idealizuoja jūsų tapybą. Kaip jūs tai veikia? Žinoma, man garbė, bet visada sakau, ypač kai keletą kartų dėšiau Vokietijoje ir Olandijoje, niekada nesistengiu savęs klonuoti. Svarbu, kad žmonės tai suprastų. Faktas, kad keletą kartų, kai buvau paveiksluojamas, kai žmonės saugo mano piešinius, tam tikra prasme tai yra perdėta. Bet žvelgiu į viską blaiviai. Kita vertus, labai vertinu, kad žmonės galvoja, jog mano darbai įdomus. Įdomumas būtų pernelyg lėkštas žodis, kalbant apie Luko Toimanso kūrybą. Didžiausi ir įtakingiausi pasaulio šiuolaikinio meno muziejai Londono Tate Modern, New Yorko MoMA garsios galerijos varžosi dėl jo dėmesio. Aukcionuose Luko Toimanso kūriniai vertinami milijonais eurų. Nuo 1985 jis yra surengęs per 100 savo solo parodų, dėstęs ir lankęs svarbiausias pasaulio meno akademijas. Tačiau per COVID-ą, sako, atrado paprastų dalykų primenančių, kad laikas nėra begalinis, o visas jo skirtas menui. Esu mene 24 valandas iš 24. Nuolatos galvoju, konceptualizuoju. Menas mano galvoje visada. Man tai tikrai pagrindinis dalykas. Nelabai sportuoju, bet mėgstu paplaukyti. Ir žinoma, vaikštume į teatrą. Dar yra visokių pasižmonėjimo būdų ir visi jie susiję su meno pasauliu. Bet žinote, kas buvo gerai su COVID-u? Jis padėjo atsirinkti, padėjo suprasti, kad daugybė viešų renginių yra visai nereikalingi. Pamoka, kurią išmokau iš COVID-o, sumažinti visuomeninių renginių lankymus. Nes kai kurie, kaip sakau, mažiau reikalingi už kitus. Kita vertus, mano žmona irgi menininkė. Abu sukūrėme galimybių jauniems menininkams. Turime mūsų valdomą pelno nesiekiančią erdvę – Castle. Tai trijų ten dirbančių žmonių vardų santrumpos derinys. Jauniems menininkams suteikėme galimybę parodyti savo darbus, nes to labai reikia, ir už tai nesiekime jokios finansinės naudos. Ten rengiame knygų, filmų pristatymus, performansus. Tokia yra kita veikla. Taip pat kuravau parodas, surengiau apie 15 ekspozicijų, į kurias įtraukiu jaunų menininkų darbus. Tai taip pat buvo svarbu. Be Vilniuje Liukas lankėsi su žmona iš Venesuelos kilusią menininkę Karla Aroče, irgi ryškia ir originalia meno pasaulio asmenybė bei produktyvė, kurie dėl sutuoktinio šlovės susiduriančia net su problemomis. Pirmiausia, menas ir kūrybinis darbas mano žmonai yra labai svarbus. Man taip pat svarbu ją visada palaikyti, daug kalbamės apie vienas kito darbus. Žinoma, mano žmonai sudėtinga gyventi su tokiu monstru, kuris puikiai žinomas visiems, nėra lengva. Tačiau ji be galo racionaliai ir šviesi ir puikiai suvokia situacijas, kodėl buvo nesyk netinkamai vertinama ar nepripažinta būtent dėl manęs. Tai problema. Bet ji su ja susidoroja pasigirėtinai. Kad ir kokiu monstru save pavadina tapytojas, pripažįsta, kad taptum pasaulio akise vertinamas, reikia ne tik talento. Tikėti tuo, ką darai, yra lygiai panašiai svarbu, kaip ir dirbti nenuleidžiant rankų. Net į tavo parodą niekas neateina. I've always had the conviction of what I was doing, that it was actually okay, that it was gonna
Visada buvau tikras tuo, ką darau ir kad turi pavykti. Jei nepavykdavo, nenumodavau ranka, man ir tai buvo svarbu. Mano pirma tapybos ekspozicija įvyko 85-aisiais, truko vieną dieną tuščiame Palais de Termes baseine Ostende. Į parodą išsiunčiau gal 5000 kvietimų ir niekas neatėjo, tik mano tėvai ir keli draugai. Tai buvo tuščias senas baseinas, kuriame ant balkonų atbrailų greta persirengimo kambarių pakabinau savo darbus. Temstant žiūrėjau į ekspoziciją ir žinojau, kad buvau teisus. Pirmą kartą pamačiau savo darbus ne studijoje ir supratau, kad jie dera erdvei, kuri nebuvo baltas kubas. Viską lėmė įsitikinimo elementas. Visada turi jo turėti ir juo tikėti. Kitaip nieko neišeis. Netrukus grįžime į laidą, dabar anonsų laikas. Likite su LRT. Esant šioje situacijoje, kuri vadinama meno pasauliu, svarbu rasti elementą leidžiantį kurti prasmę, o ne žaliavą. Tai svarbus dėmenys. Beje, manau, jaunesnioji karta tai puikiai išmano. Įsitikinimai per kūrybinį gyvenimą lydėjo menininką, jo įtakas ir galę leido pajusti pasauliui. Nuo pirmos išgarbintos drobės autoportretas 1972 iki dabar, Lukas Tomansas laikomas figuratyvinės tapybos guru, lėmusiu ne vienos tapytojų kartos braižą. O grįžtant į Antverpeno miesto aplinką, verta pamatyti, kad menininko darbų esama prestižinėse miesto vietose ir gana uždarose erdvėse. 2010-aisiais MAS muziejaus Antverpene įsigyta menininko pusę metų kurta mozaika instaliacija Mirusi kaukolė sudėliota iš daugiau kaip 96 tūkstančių skirtingų akmenų. Ją pastebėti gali tik muziejaus lankytojai, nuo žemės nieko nematyti. Tačiau jau aukščiau kili muziejaus eskalatoriais, juo ryškiau atsiveria Tomanso darbas. Dar kita miesto vieta susijusi su Liuko kūryba – tai buvusi bažnyčia Antverpeno centre esančioje mokykloje. Mokyklos direktorė buvusi Liuko kaimynė prisimena, kai sutikusi dailininką padėjavo apie staiga mokykloje kilusi gaisrą ir sunaikinusi meno kūrinius, visai netrukus sulaukė įspūdingos dovanos. Liukas Tomansas nutapė darbą atspindinti šio laikinės belgų visuomenės spalvas. Anot direktorės tuomet niekas negalėjo patikėti, kad pasaulinio garso tapytojas, už kurio darbus klojami pasakiški pinigai, eiliniai miesto mokyklai įteikė tokią dovaną. Pirmiausia, menininkui svarbu susikurti bendruomeniškumo, kuris, manau, yra dalis ateities pojūtį. Matydamas, kokioje sunkioje situacijoje gali atsidurti kūrėjas, turiu galvoje net aukščiausią ešaloną, kuriame esu pats, akivaizdu, kad rinkoje esi izoliuotas. Kitas faktas – meno pasaulis tapo be galo korporatyvus. Turiu mintyje, kad menas tapo monopolizuotas, o mintis, kas yra kultūra, rodo, koks didelis tarpas tarp vienos neišmanėlių pusės ir kitos, kurios daugiausiai 1% perka mano darbus. Akivaizdu, jo kultūra įstumta į kampą, kuriame atspindi tik vieną bendro paveikslo pusę. Todėl tokioje situacijoje svarbu sukurti įvairovę, ne tik dabar mėgstamą politiškai korektiškos sistemos įvairovę, ar kalbėti apie bendrą situaciją, kuri yra svarbi. Pats laikas veikti. Ir netušiai problemą išpučiant, bet ieškoti dialogo. Kitai bus atsimušta atgal ir vėl įvyks naujas rinkos pakilimas. Kelias į pripažinimo ešaloną akmenuotas, sako Liukas Tomansas, puikiai išmanantis meno rinkos taisyklės ir gana griežtai vertinantis pradedančius kūrėjus. Menininkui pirmiausia reikia ieškoti prasmės. Jei mano darbas jos neturi, iš studijos jo neišnešu. Jaunimas dabar masto kitomis kategorijomis ir nenori laukti, pastebi Liukas prieš kelerius metus įvardyta 60-uoju iš įtakingiausių pasaulio menininkų šimtuko. Esant šioje situacijoje, kuri vadinama meno pasauliu, svarbu rasti elementą leidžiantį kurti prasmę, o ne žaliavą. Tai svarbus dėmenys. Beje, manau, jaunesnioji karta tai puikiai išmano. Dabar nestinga įvairių raiškos būdų, galimybių, terpių, kurios puikiai tinka sukurti impulsą, skatinantį judėti kitą linkmę. Po gilaus pokalbio vaikštant su Liuku Tomanso ramiomis Antverpeno gatvėmis nesunku suprasti, kodėl naujai prasidėjusiems metams jis labai linki daugiau balanso ir taikos pasaulyje. Racionalios ir prasmingos, o jo darbai Vilniaus vartų galerijoje tai įrodo savaip.
is a dead end street. I mean, this is not a karas yra aklagatvis, tai negalimybė. Tokia destrukcija yra visiškai nereikalinga, neproduktyvi ir susikoncentravusi aplink idėją, kurią suasmenino visi neteisingi žmonės. Žinoma, kovoje už identitetą atsiskleidžia dar vienas įdomus elementas – tai kova už kultūrinę perspektyvą ir žmonių gebėjimą išgyventi. Viliuosi, šie dalykai ilgainiui susibalansuos. Tame kontekste, manau, Europoje buvo pernelyg ilgai dvejojama. Ta dvejonė virto tam tikrų nusiraminimų, kuris pirmiausia ir leido prasidėti konfliktui. Reikia suprasti, NATO buvo beveik atgyvenusi organizacija, bet savo žingsniu Putinas prikėlė NATO idėją, kuri dabar reaktyvuota. Labai įdomu, nes taip pat atsiskleidė pasaulio lyderių kvailumas. Manau, kiekvienas karas prasideda nuo neracionalaus projekto. Šis irgi neracionalus. Karas niekada nebūna racionalus. Which is kind of an interesting thing. It also shows you the stupidity of world leaders. Tiek šį vakarą. Žvelgiame į patyrimus ir gyvenimo kokybę. Kitą šeštadienį vėl naujos mūsų istorijos. Visas laidas jums patogiu metu galite rasti mediateko, tuo tarpu ramaus ir taikaus vakaros LRT. Būkite sveiki, kantrus, laimingi ir saugus su kasdienybės rutina.